Artūrai, tavo mintis po rungtynių, kas lėmė šiandien pergalę? Kas lėmė pergalę? Lėmė pergalę, tai kas, nu varžybų planas, viskas iš tikrųjų pildėm gerai, reikėjo mažinti jų polimo skaičius, nes polimų CSKA mesti yra iš tikrųjų labai sudėtinga ir aš manau, kad ant galo visai pavyko susiginti ir tas galbūt buvo raktas į pergalę. Aišku, tas darbas, visas emocijos, manau, kad visi tikrai gerai atidirbo ir tų tokių kvailų klaidų, tokių nebuvo sprendimuose. Aišku, pačių klaidų padarėm, bet tų sprendimo klaidų, manau, kad buvo nedaug. Tavo svarbus tritaškis, svarbus dvitaškis rungtynių pabaigoje atrodo, tuos visus svarbiausius metimus ir pasilaikėjai tokiam momentui ypatingam. Tai čia žinot, čia kiekvienas, manau, būtų tiesiog atsidūrų gal geroj vietoj, tinkamu laiku, įmečiau ir džiaugiuosi, o šiaip visas darbas, manau, buvo padarytas iki tų metimų, nes tokias komandas kaip CSKA reikia laikyti arti ir varžybų pabaigoje tiesiog reikia pabandyti aplošti, nes čia visiems aišku, kad skirtumas mūsų meistriškumo yra ir sako, išsilaikėm ant galo, jie nepataikėm, mes užtaikėm ir viskas, varžybos baigtus.